Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė. Šiandieną mes esame Vingio parke. Nuostabus oras, 32 laipsniai karščio, ne šilumos, karščio. Ir mes einame į Vingio stadioną, kuriame vyks iššūkis. Ne šiaip sau kažkoks tai, o 1 kilometro barpių iššūkis. Kas tai yra? Tai yra labai baisu, patikėkit manim. 1 kilometras barpių, pamatysite. Neužmirškite, kad labai karšta, 32 laipsniai šilumos. Visą laiką kontroliuokite. Jeigu jaučiatės, kad jums yra blogai, prieinat įsipilat vandens. Nes jeigu mes neužsipildinėsim vandenio, galima saulės smūgis. Dabar jeigu jūs darydami pasijausite, kad jums yra blogai, jūs galite sumažinti iki 500 metrų, okay? Problemų tame nėra. Barpių variacijos. Pritupiam, rankos priešais, kojos atgal, nusileidom, krūtinę pasiekiam į viršų rankos. Šuoliukas, būtinai turite suploti. Suplojam. Virš galvos ar čia virš galvos, ok? Lengvesnė variacija. Nusileidau, koja, koja, nusileidau. Pakilau, koja, koja, šuoliukas. Kai padarote barpį, tada dvi variacijos. Priklausomai, ką jūs nuspręsite, dėl kojų. Tarkim, pas man yra trauma, bet aš pačiu pradžiu šokinėsiu pirmu variantu. Žiūrėsiu, kaip seksis, tada greičiausiai antras variantas. Pirmas variantas. Šuoliukas, dviem kojom ir nuo šitos pozicijos vėl. Barpis. Lengvesnis variantas, pakeitom kojom, kaip jums patogiau. Peršokau. Barpis. Nedarote tokių variantų. Tarsi ne papildomų žingsnių nedarote. 3, 2, 1. Ką, mėly bičiuliai, tik tai 200 metrų, mano pulsas tai šiuo metu, pavyzdžiui, rodo 169 ir mes tik tai praktiškai 19 minučių 200 metrų šokinėjame, sudeginu per tą 19 minučių 344 kalorijos, iš tikrųjų labai sunku. Nu ką, lygiai 800 metrų, važiuojam. Šiandieną atėjau pažiūrėti, kaip draugai įveikinėja 1 kilometro burpių iššūkį. Na kągi, matom šiek tiek pakvaišusius sportininkus, kurie daro burpius. Laukia 30 nebe šilumos, o karščio. Pila vandenį ant galvos, šlapina maikės ir daro toliau. Ir, kaip matome, prakaituoja jie. Pradedančiajam, geras challenge'as. Kas mūsų nenužudom, padaro stipresniais. Visiems rekomenduoju išmėginti.
jaučiamės gerai. Pasirinkom strategiją daryti po 5 barbus ir pasilsėti. Ir va dabar 5 padarom. Ane, Tadai? Jo. Ir skaičiam iki 10, pasilsim, atgaunam truputį pulsą. Ir varom toliau. Nuo karščio gelbėja šaltas vanduo. Iššūkis buvo ne burpiai, bet 30 laipsnių karštis. Jeigu nebūtų taip karšta, būtų visai kitaip, visai kitas iššūkis, negu dabar, kad buvo. Kitą kartą, kai bus vėsiau, bandysiu kilometrą veikti. Prie plus 30 burpės yra... Nežinau. Labai smagu ir visi gailėkitės, kad nedalyvavot. Taip, vat būtent. Jeigu beginneriai gali dalyvauti, tai jūs tikrai galit. Ir kiek burpės, tai nežinau. Turbu kokie 300. Ir tiesa, įveikiam be jokių tokių žoliukų. Mums čia yra pasiekimas, bent jau man. Kamili, bičiuliai, 600 metrų. Siubinga, noras sustoti, nieko daugiau nebedaryti, karštį savo daro, žiauriai užmušinėja, bet nusprendžiu visgi nepasiduoti, nors ir labai sunku. Labai sunku buvo, daug ištvermės reikalauja, bet iš tikrųjų labai linksma ir labai paruošė ištvermė bėgimui, crossfitui. Norėčiau dar kartą pakartoti, bet kai bus blogesnis oras, nebus tiek saulės. Tai va, išlaikėm. Ben & Jerry kiberas sudegintas, būsimas. Kažkur ties ten jau patikėjau, kad įveiksiu kilometrų. Čia buvo tikrai iššūkis. Nu, per vieną dieną dar nedarėm tiek niekad burpį. Patys matote, labai nustabus pratimas, kurio metu dirba krūtinė, trigalvės, pečiai, keturgalvės, subinė, labai aišku kerta per alkūnės. Kažkaip tai bandžiau skaičiuoti, kiek padariau, žinot kaip suskaičiavau, o va tiek man suskaičiavau, neįmanoma suskaičiuoti. Tai va, mėlėjai, kai matote, tokia kompanija, kilometras įveiktas, viena valanda, kem 5 minutės, praktiškai 2 valandos ant kilometro ir 1239 sudegusios kilokalorijos. Jeigu jums patiko šis video, laikinkit, šėrinkit, dalinkitės, klauskit, dalyvaukit kartu. Ir ką aš galiu jums pasakyti, gero jums sporto ir džiaukitės gyvenimo. Iki.